Įsivaizduok save laimingą, šiandien realybė nejuokinga, bet prižadu sukursi anekdotą iš to, kas dabar ramybės tau neduoda, šneku lygin ir šio nemačiau, gavęs visko, ko tik geidžiau, kaip žmonės tu nesėjai, Egipte nieks nebesijaučia, piknika likvidavau telikus iš namų, vienio dėl reklamų žiniose, nieko naujo jau pabodo, kasdieną tą patį per tą patį rodo, ištvirkino ten sprogo tiek, ir netrukus kriminalai niekur nepabėg, čivus sudino už žolę, kol aplink pasaulyje legalizuoja, mumise slypi viskas, ko kada kitam reikėtų ir nei vienam nepritrūks šią vietą. Vienas už save močiutė pasakė, labiau nei dievų tikė tėvys danguje kiti. Įsitikinę, mums reikia bombas, minuojančių laivų, šių dienų lyderiam privalu gautramiančių aukų, kur iš šalies pasaulyje atakuotų mūsų ją ir pasiryštų. Gintis per vėlų jau buvo strategija, kalboje papročiuose ir pasitikėjame, vienas kitų darosi baugu iškenš narėse po žemė. Tie, kurie kovojo dėl darnos ir teisybės, tiesiog nemedėri prisiekinėja, niekad nenusižudysės, pažvelgi savo atspindį, nėra atsitiktinumų. Nogi tu bija, klavė tai pasinaudok šumo, kad tau diktuoja kiekvieno kūno lastelė, o jūs takančia universalią galę. Aš tas velnės, kuris pasakęs, ką vienas įsivaizdavęs ir save žingsniu arčiau to gavęs. Pasaulio žiūri širdis, pasakys tų paslaptis, impulsą norėdamas, nesustabys pasaulio pabaiga gera. Reklama pasiduot arba gyventi šią dieną, jei tu supranti, kurią pusę einu, kiti laišneka, kiek nori, iš kurio su mūsų nesustabys, jokia atominė jungtis. Pagal planas klandžia ir toliau sklis, kaimynas girs sienos su didesnė kontrabanda numalšint. Šį emocinio bado gandą, viskas pasikeis, jau neužilgo televizija, tik trikdo, kas mes esame iš tikro apsinešę ant korų ir krizių mito. Žiūrėk praeivį, akis tavo maldas, jis išklausys, siaurai lupas ir sienas, tu niekad ne vienas, atleisklaudas kaip dievas priėmė tavas, šis pasaulis tobulas ir tai visi laiku supras. Aukšta.